mane? Čia Tijus tau rašo. Tijus tau rašo. Supratau. Ginti mane nuo kiemo vaikų. Jie atiminės iš mane žaislus ar kitaip įžeidinės. Kai man su jais 3 metukai išmokyti važiuoti dviratuku, ačiū Dievui, kad ne mašina. Lankytis ne tik per šventės ir dažniau nei 3 kartus metuose. Per šias šventas kalėdas persirinkti kalėdų seneliu. Liktai buvo kažkada? Lavinti kultūrinį skonį. Vesti į spektaklius, krepšinio varžybas. Rūpintis garderobų, na supranti, rūbai automobilis. Perduoti savo jaunų dienų patirtį, o gal nereikia? Nors abejočiau, kad mama tam pritartų. Paplojame! Nu dabar teatrai darginiai. Besąlygiškai mylėti ir gerbti mane, priimti mane į savo Facebooką bei išmokyti atsisiųsti filmus iš interneto. Nelepink mane saldumynais, nes odontologo paslaugos labai brangios. Nepamiršk retkarčiais mane pasikviesti į svečius. Saugoti mane, užtarti, mokyti, kaip eiti šiuos painius gyvenimo kelius. Nusivesti į zoologijos sodą, botanikos sodą ir kitas įdomybės. Išrinkti patį geriausią darželį. Paplojame! Visų čia dalyvaujančių akivaizdoje iškilmingai pasižadu, kad ir kas benutiktų, nepamiršti, kad vaikai būna arba švarūs, arba laimingi. Todėl nepykti, kaip riebaluotais pirštais patikrins naują kostiumėlį arba ką tik perdažytos sienos mokysis piešti. Palepinti skaniomis košėmis, gardžiomis uogienėmis, užjausti ir paguosti, kai labai to reikės, prižiūrėti per tėvų atostogas ir visada, kada tik jie norės pailsėti ar šiaip be jokio svarbaus reikalo, pasekti pasaką prieš miegą, išmokyti eilėraštukų, vasarą nusivežti į pajūrį ir kartu pažaisti su smėliuku, žiemą važinėti rogutėmis, o kalėdoms numegzti šiltą megztuką, duoti smulkiom išlaidom popierinių pinigų, nes metalinius sunku nešioti, nepykti, kai mano lova nakčiai sugulti žaisliukus, o man teks prigulti ant sofkutės. Būti rūpestinga močiute, lepinti anūkėlį iki pilnametystės ir ilgiau. Čia lygiai tas pats parašyta, kas ir pas aną močiutę. Aš Tijūko močiutė Marytė, savo valia visų čia dalyvaujančių akivaizdoje iškilmingai pasižadu, kad ir kas benutiktų, nepamiršti, kad vaikai turi būti švarūs arba laimingi. Todėl nepykti, kaip riebaluotais pirštais patikrins naują kostiumėlį arba ant ką tik perdažytos sienos mokysis piešti. Kalėdomis numegzti šiltą megztuką, duoti smulkioms išlaidoms popierinių pinigų. Įsakymai brolių Reginaldai. Besąlygiškai mylėti ir gerbti mane. Prašau valgyti už mane neskanės mamos išvirtas košės ir slapčiomis duoti daug skanesnį saldainį. Kai tave skųsiu mamai už nusižengimus, nepyk, juk aš dar kvailas ir mažas. Kai imsiu tavo daiktus, piešiu į sąsiuvinius, galioja ta pati trečioji taisyklė. Mokyk mane, padėk man susigaudyti man visiškai nepažįstamoje aplinkoje. Mano broli, išneš kartais už mane šiukšlės, sutvarkyk mano kambarį ir leis man tiesiog pailsėti. Parsivesk mane iš darželio, kaip eičiau. Tekant ar leidžiantis saulei papasakok pačias įdomiausias istorijas, kurias gali pasakoti tik vyresnis brolis.
Visi nemato, viena koja verčia maršą. Visi nemato, viena koja verčia maršą. Lėčiau nesibaigia užmigti. Mūsų merginos mūsų ai, kokios gražios, ai, kokios gražios, raudonos lūpytės ir degančios akytės, ai, kokios gražios, ai, Melisa, atsivyvo šmatą, ai, sučiupėjo, ai, sučiupėjo. Visi kartosim, ką rodysiu. Surija kokia ten? Teisingai, kanti. Karti, degtinė karti. Karti, degtinė karti. Būčiausias jaunieji, tai buvo saldi. Būčiausias jaunieji, tai buvo saldi. Dėmesio jaunieji, truputį atsistokit. Atsistokit, dar mokat, parodykit man tikrai. Pasibučiuokit, dar mokat, greitai pasibučiuokit. O šitą prašėte truputį atsistot. Nu, pasibučiuokit, dar mokat, pažiūrėsim. Truputį pasibučiuokit. Ačiū, tu. Matėt, kaip jaunoji jaunikį pabučiavo. Mokyk, viršelį mokyk. Žinotas buvai ir viską žinai. Nu, biškai nori, kad antrą stulpelį dainuočiau? Ne, nereikia. Žiūrėk, kur lenda, matėte? Aš nepavydi kažkaip, tai atrodo. Nu, parodė. Užsisukit. Tai jau bučiuosi, jau kaimynas nuošiais jau apkabinti. Nesmauk, kad negerai. Bet tai palaukit, mes tai nematėm. O, nematėt. Tai čia atsistok. Nugarą matėm, o tai... Žinai, ką jaunoji, gal sudainuojam antrą stulpelį pirštai? Galim. Ožys, viršelis, ožys. Visi užsimerkėt. Niekas nežiūri. Kam silpni nervai irgi? Nu, betgi pažiūrėkit. Dabar jau gerai. Matėt, kaip makaluoja liežuvis. Nu jau tikrai.
sidabro viltis, aukso žiedai. Tai pasaka? Ne, tai pražydusi meilė. Tai Aušra ir Darius pradeda bendrą gyvenimą. Leiskite jaunieji jums įteikti meilės taures, kurios te būna jūsų bendro gyvenimo pradžių pradžia. Nuo šiol iš dviejų sudėta viena didelė, stipri, graži, romantiška meilės jėga. Tegul pereina į subrandintą prabangą, atsidavimą, rūpestį, supratimą, švelnumą. Kartu sutikite pavasarius ir vasaras nutolstančias lydėkit. Likimo vingiais klaidžiokit kartu. Kartu mylėkit ir kartu liūdėkit. Ir meilės, iš meilės taurės gerkite kartu. Nu ir visi paragaujam tos saldžiosios. Šiandieną nebūtų šito gražaus stalo, nebūtų jaunųjų ir visų mūsų, jeigu nebūtų tėvų. Gyvenime yra žmonės, kurie myli vienintelę tikrą nesavanaudišką meilę, tai tėvai. Jie davė savo vaikams gyvenimą, juos pakvietė į saulėtą vaikystę. Pirmą šypseną ir net pirmą ašarą ilgai nešiojo savo širdise. Užaugo jų sparnai, kurie neša juos tolin nuo jūsų ir gimtų namų. Juk jie išmokė savo vaikus mylėti žmonės, pažinti pasaulį ir dalintis gėriu. Motina. Tai Dievo vardas mažų vaikų lūpose ir širdise. O kai vaikai užauga, pagarba, meilė ir padėka. Bet ar pajėgsime tiek meilės savo grąžinti, kurią tu per gyvenimą mums išdalinai? Nuoširdumu visą teikei mums viltį, audras nutildai meilės spinduliais. Akis brauki, gyvenimą išleidus, kiekvienam žingsniui laimini visus. Nes meilė mus laikys per tavo delnus, širdim šauki sugrįžti kartais į namus. Tos meilės ugnyje neliksime sužvarbę, tik prie tavęs, mamyt, toks židinys jaukus. Ar versi šlagdribą, ar pūgos kauks už lango, te laimina dangus tavus kelius. Prašom dabar pasveikinti jaunieji savo mamytes, šis tostos už mamas. Ir visus prašau sudainuosim ilgiausių metų. Atleiskite šiandien savo vaikams už tai, kad galbūt savo gražiausias svajones ir džiaugsmą jie išdalino kitiems, o jums palikdami tik rūpesčius. Mamos, motinos mūsų, jums atnešime gražiausias gėles. Nuo mums brangių veidų savo meilę nutrinsim praeities rūpestėlius, gilės raukšlės. Šis tostas už jūs, už motinišką meilę. Tad pakelkime taures už mamas. Ilgiausių metų. Ilgiausių metų, ilgiausių